kad kasmet sugebėme suorganizuoti tokią puikią šventę, pasimelsti mergeliai Marijai, kad jį mus globotų, kad jį mus užtartų pas savo sūnų, kad išmelstų mums daug, daug malonės. Norėčiau padėkoti visų pirma kunigų Vytautui Sakavičiui už gražas gegužinės pamokas, už atorų šventę, už visas bendras maldas, giesmės į nuolatinę dvasinę kuopą. Lai Dievas suteikė jums naujų jėgų, neblėstančio ryšto, sveikatos, laimės ir džiaugsmo, vedant kitus tikėjimo keliu. Švento Kazimiero draugija, Žagarai, 2024, gegužės 25 diena. Yeah.